Tai tada toksiškumas, jis didėja. O čia tu pavartoji vieną preparatą. Tai jau reguliatoriai nuo įvairių problemų. Ir netoksiškai. Tai yra skirtumas. O aš šitą norėjau būtent, kad jūs suprastumėte, nes tai yra pagrindinis momentas. Visur kitur, ką aš kalbėsiu, nebus taip svarbu kaip čia. Preparatai iš grybų, iš jų ląstelių. Greito veikimo reguliatoriai. O šie preparatai, jie tikrai verti didžiausio dėmesio ir niekur pasaulyje nėra kompanijos, kuri pagamintų tokius preparatus su tokiom technologijom. Tik Kinijoje eilė kompanijų labai nedaug. Nes technologijos kol kas neparduodamos, kaip žaliava. Žaliava parduodama, labai brangi, bet kordicepsai parduoda. Technologijų neparduoda. Iš kitų lygų, pulmonologija, va šis preparatas su skruzdė, eliksiras Sampao, tris branginybės, lėtiniai bronchitai, bronchinė astma, alergijos įvairius, hepatitai įvairius, herpiai, cukraliniai su savo kraujagyslinėm problemom, reumatoidinis poliartritas ir kiti artritai. Va, urogenitalinės sistemos problemai, prostatas, prostata, ten vyrų, ten įvairios variantai, tai uždegimų, prostatytų, adenoma, ten pagaliau priešvėžinį ligą ir taip toliau, moterims, ginekologija. Sinusitai, galima lašinti į nosį, ne tik gerti. Nu, ir taip toliau. O tas, jeigu galima prie pirmo, mes sugrįžtame varianto, va, kuris buvo eliksiras Feniksas. O čia kraujagyslinės problemos. Bendrai. O čia virškinimo trakto problemos. Paskutinį metu labai daug turėjom ligonių su būtent erozijom ir su opalikėm. Tai žinokit, kiek laiko gydom. Prigėtinių ligų galima gydyti nuo 2 mėnesių iki 4, nuo 2 savaičių iki 4 mėnesių. Čia 2 savaičių. Dažniausiai užtenka ir galite pakartotinai atlikti fibrogastroskopiją. Ir nereikia tų jausmingų antibiotikų, kur skiria būtinai mano kolega.